ačiū tik miško. Taip nesitarėm. Iš čia. Nepakilsi? Svarbiausia išvažiuoti. Filmavimas bus medžiaga, bet pabandysim. Ja, sakyk. Dabar tiesiai varyk. Toliau nieko. Tai nebloga dabar katapulta išeitų. Taip ir bus negyti. Kažkaip jums įspyrė. Reikia pastumti. Na, viskas. Tai gali ir palikti. Tai ir tą čenkų palik. Arba pabaigt pervert gali šeit. Ne. Benda. Va. Vist. Senovės baltų raštai, žiūrėk.